Labas vakaras, brangūs televizijos savo žiūrovai. Šiandien ketvirtadienis, lapkričio 26 diena. Kviečiame pasižiūrėti parengtas žinias. Bendrovė Achema bus skirtas prekybos, pramonės ir amatų rūmų apdovanojimas. Kada sulauksime pabėgėlių šeimų? Surengta respublikinė praktinė mokslinė konferencija socialiniams darbuotojams. Laikraščio naujienos apžvalga. Bendrovė Achema apdovanota už nuopelnus verslui ir naujus pramonės sprendimus. Taipogi neužilgo bendrovė bus įteiktas dar vienas pramonės prekybos ir amatų rūmų apdovanojimas. Viena naujausio Achemos investicijų oro skaidymo blokas šiemet įvertintas ir ūkio ministerijos rengiamuose verslo apdovanojimuose. Į naująjį įrengimą iš privačių ir ES fondo lėšų viso investuota daugiau nei 12 milijonų eurų. Mes neperseniausiai gavėm ūkio ministerijos įkurtą apdovanojimą už nuopelnus verslą. Komisijos ir portalo Delfi LT skaitytojai kaip vertingiausią sprendimą išrinko Lietuvos konkurencingumą ir eksporto galimybes skatinantį projektą – akcinės bendrovės Achema oro skaidymo bloką. Čia rinko Lietuvos gyventojai, tai yra balsavo visi Lietuvos gyventojai, kas norėjo, tai buvo Delfyje paskelbtas konkursas ir visi Lietuvos gyventojai galėjo prabalsuoti. Bendrovė Achema lapkričio 25 dieną lankėsi Kauno pramonės prekybos ir amatų rūmų klubo nariai, kurie pakviesti į ekskursiją po gamyklos teritoriją. Šiuo metu pas mus yra atvažiavęs Kauno pramonės prekybos ir amatų rūmų. Taip susibūręs klubas, kurie turi savo klubą ir tam klubui priklauso įvairiausių pramonės šakų atstovai ir kaip išišnekėjom, jie pasirodo kiekvieną mėnesį važinėja po įmonės ir šį mėnesį nusprendė, kad reikia aplankyti ir mūsų įmonę. Tai yra įmonių vadovai ir mes tokius vizitus darom kartai mėnesį. Iškia toks neformalus, neregistruotas klubas, visi mūsų rūmų nariai gali dalyvauti, bet dalyvauja taip apie 15, 20, 25 šiuo atveju gal šiandien. Ir mes lankom vis skirtingas įmonės. Kauno regiono, Marijampolėje važiuosim ir Kėdainiuose buvom, tam, kad mūsų verslininkai galėtų susipažinti, pamatyti, kas vyksta mūsų krašte, sakykim. Ir stengiamės gamybinės įmonės, tokias, nu, vedančias, kad tai susidaryti vaizdą pilnesnį. Būna ir taip. O sakėjai, koks įspūdis dabar apsilankius bendrovėje gamyklos teritorijoje? Nu, tai puiku, kad reiškia, Lietuva turi tokį gamybos potencialą, kad kaip elektriniai, Kauno hidroelektriniai sakė, važiuokit, sako, vanduo bėga ir mala pinigus. Tai ir čia džiugu, kad 1400 žmonių dirba ir šeimas išlaiko ir miesto biudžetui sumoka. Labai puiku, kai yra tokie gamybiniai potencialai. Neužilgo bendrovė bus įteiktas dar vienas pramonės prekybos ir amatų rūmų apdovanojimas. Iš tikrųjų, visa mūsų bendruomenė nusipelno, kokių tai apdovanojimų būna aktyviausias narys arba rūmų ambasadorius, taip toliau. Įmonė, kaip įmonė Achema, šiemet gauna kaip aktyviausias narys Jonavos regione. Mesgi čia turime filialą. Marijampolėje, Kėdainiuose, kitur turime visokias atstovybės, filialus ir kiekviena bendruomenė renka savo aktyviausią narį. Taip kad nusipelnė Achema šiemet. Pagal kokią veiklą tas aktyvumas pasireiškia? Nu, matot, rūmų yra dvi kryptis. Tai yra dalyvavimas verslo savivaldoje, indėlis į verslo aplinkos klausimų sprendimą ir antras yra tiek, kiek dalyvauja paslaugų pirkime ar panašiai, kiek nukreipia įmonė darbuotojų įvairiausią klubinę veiklą, kur įvairios paslaugos suteikiamos. Tai pagal suminę visą išraišką, tai šiemet Achema iš tikrųjų buvo labai aktyvus narys su dideliu indėliu į visą bendruomenę. Bendrovė Achema yra didžiausia azotinių trašų gamintoja Baltijos šalyse ir antra pagal dydį Lietuvos eksportuotoja. Daugiau nei 80% savo gaminamos produkcijos teikianti Vokietijos, Prancūzijos, Jungtinės karalystės, Skandinavijos šalių, Jungtinių Amerikos valstijų rinkoms. Likusi produkcijos dalis parduodama Lietuvoje. Kada sulauksime pirmųjų pabėgėlių iš karo zonos? Ar Rūklos pabėgėlių priėmimo centras pasiruošęs priėmimui? Kokių naujų darbuotojų reikia? Į šiuos klausimus atsako Rūklos pabėgėlių priėmimo centro direktorius Robertas Mikulėnas.
Rūklos pabėgėlių prieimimo centro administracija bei personalas šiuo metu gyvena laukimo režimu. Neįgalyje iš centro perkelti į kitas įstaigas. Centro patalpose daromas kosmetinis remontas bei atliekami kiti pasiruošimieji darbai. Anksčiau čia kiek yra buvę, kad gyveno pas mus ir neįgalėjai. Tai Lietuvos žmonės, kadangi buvo priimti tokie sprendimai, kad apgyvendinti juos, kadangi gal buvo per daug laisvų vietų. Bet šiai dienai jie visi yra išskirstyti į kitus globos namus, paskirstyti į Vilniaus rajoną, į Kaišiadorių rajoną išvažiavo. Ir šiai dienai jau mes tas vietas, arba kitaip sakant, gyvenamas vietas yra paruošę gyventi pabėgėliam. Ta prasme, jau kažkokį tai kosmetinį remontą esat padarę? Taip, tas kosmetinis remontas dabar atliekamas dar kol kas, nėra čia didelė tie remontai, bet, sakykime, patvarkom, kur kokį tapetą paplyšusi, kur grindis palūžusius, kur lemputę pakeičiam, pasakykime, namie tokie kosmetiniai remontai. Ir ne čia surišti lyg ir su atvykstant pabėgėliam, tačiau tokie eiliniai metiniai remontai. Kiek anksčiau buvo skelbta, jog pirmieji užsieniečiai pabėgėlių priėmimo centre apsigyvens lapkričio 15 dieną, tačiau šiai dienai bėgančių nuo karo naujų žmonių centre vis dar nėra. Tai buvo žadėta, kad apie lapkričio mėnesį kažkur 15 dieną atveš pirmosius pabėgėlius, tačiau tai yra vidaus reikalų ministerijos funkcija, jie ten bando kažkokias daryti atrankas, stengiasi atrinkti ir vienas prigatyvų, kad į Lietuvą atkeltų šeimas, bando ieškoti šeimų, tačiau šiai dienai dar kol kas lik ir atrinktų ir nėra. Na, kiek aš žinau, lik ir viena šeima dabar sutinka atvažiuoti ir artimiausių laikų lik ir pasirodys pas mus gyventi. Bet mes tas pačias funkcijas atliekam su, kaip sakyti, eilinės iš anksčiau, kur gyvena, kur mum atsiunčia pabredę, turiu mes lik ir testinės tas integracijos funkcijas atliekam ir dabar dar mūsų viena vykdoma funkcija yra perkeltus Lietuvos kilmės ukrainiečius iš karo zonos, iš Donecko, iš Krymo autonominės respublikos, tam tuos visus žmonės nukentėjusius po karo. Tai visi lietuvių kilmės žmonės. Nors ir nesulaukė atrinktų pabėgėlių šeimų, Rūklos pabėgėlių priėmimo centre jau gyvena įvairių tautybių asmenys. Tai gyvena afganistaniečiai, yra sirai, yra libaniečių, yra šiai dienai vietnamiečių nėra. Visas sąrašas Šri Lankos yra Irako. Dauguma dabar, sakykime, šiai dienai gyvena, tai yra ukrainiečių, kurie ir šiaip šeimos susijungimo pagrindu atvyksta pas mus gyventi, bet dauguma ukrainiečių, kurių šeimų kažkur tai turėtų perkelti virš 50 žmonių. Tai va, šiandien jau šiai dienai perkelta virš 35 žmonių. Tai dauguma gyvena, taip sakim, gal per pusę pas mus centre gyvena, kol ieškosi kitus būtus, o kiti graudžiasi pas draugus, sakykim, giminės, kurie čia yra pasilikę dar Lietuvoje. Tai ir kaip minėjau, dauguma, kai kurie dar turi lietuvių pasus, bet kai kurie yra tiesiog palikuonis. Iškeldinus neįgaliuosius iš Rūklos pabėgėlių priėmimo centro patalpų, dalis darbuotojų liko, dalis iš darbo išėjo savo norų. Tačiau direktorius prasitarė, jog centro administracija ieško naujų socialinių darbuotojų, gerai mokančių anglų kalbą. Žmonių atleidom, kadangi dalis žmonių liko dirbti su pabėgėliais, kurie buvo pasiūlyta, kurie priklauso, aišku, nuo tų pačių pabėgėlių, kiek jų bus, o kai kurie žmonės pasitraukė, jiems sudarytos viskos atsiskaityta su jais, su visom priklausančiom išeitiniam kompensacijom, kurie save mato darbo su neįgaliaisiais. Naujų žmonių dar ieškos? Papildomai, manau, atimiausių laikų ieškom po truputį, turiu tokią duomenų bazę, lik ir sukaupęs, kurie pagėdauja praktiškai, tai mums reiktų reikalavimai du tokie, tai socialinis įsilavinimas ir geras anglų kalbos žinojimas. Kabelinė televizija AVA ir toliau domėsis pabėgėlių priėmimo centro veiklą bei rengs reportažus apie užsieniečių priėmimą, apgyvendinimą bei jų integraciją. Šiandien socialinių paslaugų centre dienos centro salėje surengta Respublikinė praktinė mokslinė konferencija Inovatyvus metodai socialinės atskirties asmenų integracijos iššūkių kontekste. Inovatyvus metodai socialinės atskirties asmenų integracijos iššūkių kontekste. Tokiu pavadinimu šiandien surengta kasmetinė Respublikinė praktinė mokslinė konferencija.
Pasak socialinių paslaugų centro direktorės, pagrindinis tikslas – pasidalinti gerąją darbo patirtimi. Jau kiekvienais metais jau tradicija tapusi mūsų kasmetinė respublikinė mokslinė praktinė konferencija, skirta socialinį darbą dirbantiems asmenims. Tai yra ir socialiniams pedagogams, ir socialiniams darbuotojams, ir mokslo žmonėms, kurie domėsi tą sritimi. Šiemet norėjom skirti dėmesio metodams darbo ir paieškoti inovatyvių, naujesnių, įdomesnių, modernesnių metodų, pasidalinti gerąją patirtim. Ir labai džiaugiamės tom, kad šiandien atvyko tikrai daug žmonių ir atvyko iš įvairių rajonų. Sulaukėm ir iš Klaipėdos, ir iš Elektrienų, ir iš Šakių, ir iš Prienų, ir iš Kauno. Tai ir Kaišiadorės, ir Birštanas. Tai tikrai džiaugiamės tom, kad pakankamai daug žmonių atsiliepė ir domisi mūsų organizuojama konferencija ir dalyvauja aktyviai. Tokio pobūdžio mokslinė praktinė konferencija sulaukė ir rajono valdžios dėmesio. Atvyksta mero pavaduotojas ir komiteto pirmininkė taip pat pasisakė, socialinės paramos skyriaus vedėja. Tai džiaugiamės tom, kad mūsų savivaldos dėmesį esame ir sulaukėme to dėmesio ir esame vertinami, nes darbas tikrai sudėtingas, tai džiugu, kad jis yra vertinamas. Vicemero Eugenijaus Sabučio teigimu, socialinė atskirtis, kad ir kaip mes besistengtumėme, ji vis nemažėja. Jeigu galvoti apie socialinę atskirtį ir tai, ką jūs šiandien išgirsite, aš manau, kad truputį savo šitam įžanginį žodį, na, aš kiek pataikysiu tai ir galvoju, apie ką jūs turėtumėt išgirsti. Tai prieš tai, anksčiau darbe, kur dirbau, greito medicinos pagalbai, tai tą socialinę atskirtį mes taip pat matydavom labai labai to tokių, nu, negražių, sakykime, pavidalų, tai yra to žmonės, kurie jau, kuriem reikalinga jau medicinė pagalba, vien dėl to, kad jie su tą atskirtim nesugeba kovoti arba nesugeba gauti tinkamos pagalbos, arba tos tinkamos pagalbos net neieško ir nežino, kur jos gauti. Kitas dalykas, kad socialinė atskirtis, kaip be būtų gaila, iš tikrųjų, vat, teko bendrauti nesenai žmonių sergančių diabetų su klubu ir iš tikrųjų labai prieštaringas jausmas apima, kai ateini žmonių, na, negali ateiti jų pasveikinti su kažkuo, nes tai nėra dalykas, su kuriuo galėtum sveikinti ir aš jiems tiesiog sakiau, kad būtų geriausias dalykas, kad tokio klubo iš vis nebūtų ir kad jūs visi nesirbtumėt ir kad jums niekam nereikėtų čia rinktis, nei mum, nei jum į tą klubą, tai būtų iš tikrųjų geriausias dalykas, bet aišku, mes visi realistai, čia pasaulis mūsų nėra idealus ir gyvename realiam pasaulyje ir turime suprasti, kad kaip yra lygos, taip yra ir socialinės skirtis, bet dėja, ką mes matome ir jūs puikiai tą matote, kad socialinės skirtis, kaip mes besistengtume, jinai nemažėja. Sveikatos ekologijos ir socialinių reikalų komiteto pirmininkės Birutės Platkauskienės teigimu, mūsų visų bendras tikslas – ieškoti būdų, kaip padėti žmogui. Pirmininkė taip pat akcentavo, jog Jonavoje yra stipri socialinės paslaugas teikianti komanda. Visų mūsų turbūt bendras tikslas – ieškoti sprendimų, ieškoti galimybių, kaip mes galėtume padėti žmogui, kaip galėtume tuo greičiau ir laiku išvysti pagalbą žodžiu. Šiandien, kas mane labiausiai džiugina, tai, kad jūs esate atviri. Tai, kad jūs esate bendraujantis ir bendradarbiaujantis. Ieškantis įvairiausių sprendimų ir galimybių. Ir kaip dienos konferencijos tema byloja, ieškote naujų ir inovatyvių metodų dirbti su žmonėmis. Praktinėje mokslinėje konferencijoje pranešimus skaitė Kauno technologijos universiteto profesorė daktarė Edita Štuopytė. Visą laiką džiugu, kada yra galimybė sudalyvauti renginyje, kuriame yra daug praktikų. Kodėl? Todėl, kad mokslas ir praktika iš tiesų turėtų būti tam vieningam, na, sakykime, matymo laukia, kad galėtumėme vieni kitams padėti. Kodėl? Kada mokslas nueina labai aukštai į dramblio kaulo bokštą atsisėda, tai tampa, na, sudėtinga pamatyti tas problemas, kurias reikia spręsti čia ir dabar, kaip sakau, mūsų kasdieninėje žemėje ir galvoti apie tai, ką reikia padaryti ir kaip padaryti. Kalbu tai labai atsakingai todėl, kad, na, turiu pakankamai daug praktinės patirties, tiesa, jinai yra pedagoginė patirtis, ir turiu mokslinės patirties ir turiu tos, na, sakykime, savanoriškos socialinės patirties, nes
pradėjau savo tyrimus bendraudama su nevyriausybinėm organizacijom, nes tos organizacijos, lygiai taip pat kaip ir valstybinės, jos yra arti kliento teikdamos paslaugas, na ir, sakykime, burdamos bendruomenės į pagalbos vienas kitam procesą. Jonavos rajono socialinių paslaugų centras yra Jonavos rajono savivaldybės biudžetinė įstaiga, kurios tikslas – teikti kokybiškas prieinamas socialinės paslaugas visiems savivaldybės gyventojams, priklausantiems socialinės rizikos ar atskirties grupėms, užtikrinant jų pilnavertį dalyvavimą visuomeninėme gyvenime. Todėl tokio pobūdžio praktinės mokslinės konferencijos itin aktualios socialinį darbą dirbantiems specialistams. Na, dabar pasidomėkime, kokios publikacijos bus spausdinamos rytdienos laikraštyje naujienos. Labas vakaras, malonus jonaviečiai. Pirmas klausimas. Ar jau užsiprenumeravote naujienas ateinantiems metams? Gal atkreipite dėmesį, o jeigu neatkreipite, tiesiog pabūsiu geras sufleris ir pasakysiu, kad skaitytojų pageidavimu naujienų prenumeratos 2016 metams akcija pratesta iki lapkričio 30 dienos. Taigi, skubėkite į naujienų redakciją. Užsisakykite mūsų laikraštį ir kitais metais būkime kartu. Galite tai padaryti dar rytoj ir pirmadienį. O dabar pasklaidykime lapkričio 27-osios naujienas. Pirmajame puslapyje yra publikacija Ligoninė Achema padovanojo echoskopą. Bendrovė Achema kiekvienais metais yra pagrindinė rėmėja ir gelbsti miestą, ir padeda miestui. Ir šiemet, vat, 50-ojo jubilėjos proga Jonavai padovanojo dviračių taką, daug šventinių gražių renginių, o visai neseniai padovanojo modernų echoskopą, kurio vertė daugiau ne 63 tūkstančiai eurų. Taigi čia ne tik tai parama ligoniai, bet parama visiems Jonavos rajono gyventojams. Ligoninė Achema padovanojo echoskopą. Miesto puslapis. Vaikų dienos centro lankytojai paminėjo tolerancijos dieną. Jonavoje įsikūrusio labdaros ir paramos fondo iššūkis jaunimui vaikų dienos centro lankytojai paminėjo pasaulinę tolerancijos dieną. Ta proga jie susitiko su būriu svečių, atvykusių iš Kėdainių rajono ir Kauno miesto. Kas čia buvo veikiama, apie ką kalbama toje tolerancijos dienoje ir kas tai yra tolerancija, pagaliau tolerancija, tai yra pakantumas kito nuomonei. Būtų labai miela, jeigu mes visi įsiklausytume ir girdėtume kito nuomonę ir nešoktume ir nepultume priešginiauti ir rodyti savo tiesą. Paskaitykite, Vaikų dienos centro lankytojai paminėjo tolerancijos dieną. Trečias puslapis. Čia yra nemaža informacijos ir valstybinės mokesčių inspekcijos informacijoje raginami piliečiai gyventojais, kuo skubiau sumokėti žemės mokestį. Čia yra taip pat ir 9-ojo savivaldybės tarybos posėdžio kai kurie sprendimai, kurie skelbtinės spaudoje. Na ir skelbimas, kuris, manau, visiems yra labai svarbus – parama maisto produktais. Maisto bankas informuoja, kad Jonavos miesto gyventojai kviečiami Rambino gatvė 21 atsiimti paramą maisto produktais. Datos, dienos ir valandos čia jame nurodytos. Būkite atidus. Tema. Teismas sugražino Ivaną Dorošą į ligoninės direktoriaus pareigas. Antradienį, lapkričio 24 dieną, į Respublikinės Panevėžio ligoninės direktoriaus postą grįžo prieš daugiau kaip 9 mėnesius teisėsaugos pareigūnų nuo pareigūnų šalintas Ivanas Dorošas, kaip žinia, beveik 27 metus atidavęs ir mūsų Jonavos rajono ligoniai. Tai yra tokia trumpa informacija. Daktaras yra patenkintas tokiu sprendimu. Prokurorai beje, jie patys ir pranešė jam apie tokį sprendimą. Na ir matysime, kaip seksis toliau. Tyrimas dar tęsimas. Taip pat rasite publikacijas. Alkoholinės psichozės mūsų šalyje dažnesnės nei prostatos vėžys. Geriausias sprendimas iš gėrus alkoholio – nesėsti prie vairo. Teisinių žinių pradžia mokslis. Besikūrenančią krosnį būtina prižiūrėti. Na ir pagalbos telefonas 112. Čia rasite ir apie nelaimės, ir apie vagystes. Ir štai netgi keista, kad lapkričio 23 vidurdienį aikštelėje prie kosmonautų gatvės kilus konfliktų vienas iš konfliktuojančių asmenų kitam sužalojo peiliu ranką ir koją.
Tai vidurdienį ir tokie dalykai dedasi, matyt, tikrai tos tolerancijos nestokojame, trūksta, visiškai neturim. Na ir įdomus atvejis, kad vienas vyriškis, vienas gyventojas, pabendravęs su dviem nepažįstamais žmonėmis, prarado 850 eurų. Vadinasi, reikia būti taip pat labai atidiems ir stebėti, ką veikia šalia esantys. Ir pažįstami, kitas ir nepažįstami, ir visokiausiai žmonės, kuriuos sutinkame. Penktas puslapis. Literatūrinė svetainė. Eilučių ritmai užgimsta aukštą kulnių kaukšėjime. Jonavos viešosios bibliotekos skaityklojeįvyko dar vienos knygos sutiktuvės. Kraštiečių leidinių lentyną papildė Justinos Kabakaitės Gafūrovos prieš 6 metus baigusios Senamiesčio gimnaziją eilėraščių rinkinys Kuždesiai. Paskaitykite, čia yra jos eilėraščių. Beje, noriu pasakyti, kad eilėraščių konkurso, kuris skelbė poezijos klubo Šaltinis ir kuris buvo skirtas Jonavos 265-osiams sukaktuvėms, miesto sukaktuvėms, Justina laimėjo 3 vietą. Šiltas poezijos vakaras Juškonių bibliotekoje. Neseniai Juškonių kaimo gyventojai rinkosi vietos bibliotekoje surengtą poezijos vakarą, į kurį pirmą kartą buvo pakviesti Jonavos rajono poezijos klubo Šaltinis nariai. Iš tiesų, kadangi aš pati dalyvavau tame susitikime, tai buvo toks šiltas ir toks malonus susitikimas, kad tikrai neblėsta va, tie įspūdžiai. Žmonės, kaimo žmonės, pasirodo, yra tokie, na, kaip sakyti, dušingi, širdingi. Labai maloniai pabendravome ir tikrai dėkojame Juškonių bibliotekininkei Danutės Trumilėniai už šitokį sumanimą. Pirmą kartą mes buvome Juškonyse. Šiltas poezijos vakaras Juškonių bibliotekoje. Šeštasis puslapis skiriamas rubrikai Mums rašo. Tai pasakojimai iš Šveicarijos pagrindinės mokyklos, pagarba tautos tradicijoms, pasakojimas iš Ruklos Jono Stanislausko pagrindinės mokyklos, turėjome galimybę pabūti kartu ir geriausi patiekalai ir patiekalų receptai Upninkų krašte. Upninkų kultūros centre susirinkusios moterys ir vyrai varžėsi dėl savo ypatingų valgių receptų. Iš tiesų, kaip žinoma, Upninkai kiekvienais metais organizuoja tokią vakaronę, popietę, kaip sakyti, tokį renginį gražų ir kiekviena moteris ir vyras stengiasi patekti į nominantų sąrašą. Ir šį kartą buvo labai daug apdovanotų ir pasirodo Upninkų kraštas turtingas. Ir šeimininkų, ir šeimininkių puikių. Sportas. Gulbinas privalome atsirevanšuoti varžovams. Stalo tenisininkai pateko į finalą. Iš įspūdingų varžybų bronzos medalis. Skelbimo ir reklamos skyriuje yra laisvos darbo vietos, gal tikrai ką nors domintų. Na, o gyvenimo spalvos 12 puslapyje skulptorės būti paženklino dvi magiškosios krivulės. Medžio drožėjai ir akmens tašytojai Janinai Listvinai šie metai atnešė džiugę sukaktį. Prieš pusę amžiaus 1965-aisiais Ukmergės krašto muziejuje zoninėje parodoje pasirodė jos pirmieji kūrybiniai darbai. Apie tai, kiek yra ponia Janina nuveikusi, ką pasiekusi, kur yra jos darbų, jie įsiblaškė net po visą pasaulį ir rasti skaitydami šią publikaciją, skulptorės būti paženklino dvi magiškosios krivulės. Na ir dar viena žinia, jonaviečiai turbūt visoje Lietuvoje sutiko pirmieji, pasitinka pirmieji žiemą. Ne, tiksliau nepasitinka. Kūrė žiemą. Taigi jau sniego patrankos, pradėjo pūsti sniegą į ant slidinėjimo trasų ir visai tikėtina, kad galbūt įžiebent eglę dalis galės jau džiaugtis žiemos malonumais slidinėjimo trasose. Taigi, rūpinamasi, kad to sniego nepritrūktų ir neduok dėvę, kad jis nenutirptų. Kągi, mėlėjai, ačiū Jums už dėmesį, puikaus, smagaus ir sveiko savaitgalio. Pasimatysime kitą savaitę. Iki kito karto. Toliau sinoptikų pranešimai apie penktadienio orus. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus grąžinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtina įvertinti savo finansinės galimybes.
Penktadienį kritulių nepavyks išvengti. Naktį ir rytą vietomis tvyros rūkas. Vėjas silpnas. Temperatūra mažai keisis. Naktį kris iki 1-6 laipsnių šalčio, o dieną svyruos tarp 1 laipsnių šalčio ir 4 šilumos. Orų prognozę remia Lateko lizingas. Lateko lizingas ir Kreditko pristato naujieną. Herkus iš ankstinio mokėjimo Mastercard kortelę. Suteikiamas kreditas iki 10 tūkstančių eurų. Lankstus gražinimo grafikas. Palūkanos tik nuo panaudotos sumos. Kortelė išduodama nemokamai. Daugiau informacijos Lateko LT arba Kreditko LT. Prieš priimant sprendimą būtinai vertinti savo finansinės galimybes. Šiandien tiek, dėkoju Jums uždėmesi ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu laiku. Viso geriausio.